Sveiki ir sveikos, aš esu Aurimas Perednis ir čia Deltuvos pietinės vienmandatės apygardos kandidatų į Lietuvos Respublikos Seimą debatai. Antrasis turas jau sekmadienį, kviečiam visus dalyvauti. Ir šiuos debatus organizuoja vyriausioji rinkimų komisija, ji juos ir finansuoja, debatų moderatorius sukūrė klausimus, jų kandidatai nežino, tik tai skubu pristatyti. Šių debatų dalyvius Lietuvos socialdemokratų partija Indrė Kižienė, nuotoliu, sveiki Indrė. Labą dieną. Ir Lietuvos regionų partijos kandidatas Jonas Pinskus mūsų studijoje. Labą dieną. Taisyklės paprastos, kandidatas turi vieną minutę atsakyti į klausimą, jeigu esat minimas ar minima, drąsiai galit reaguoti, pasiginčit, debatuose ginčas turi savo žavesio. Tai gal pradėkim nuo Indrė jūsų ir pradėkim nuo... paprasto labai banalaus klausimo, tai kuogi jūs skiriatės nuo savo oponento labiausiai ir kuo jūs geresnė, kodėl žmonės turėtų jūs pasirinkti sekmadienio, ne Joną Pinskų? Pirmiausia, tai tikrai noriu Ukmergės ir Širvintų gyventojams padėkoti už tokį pasitikėjimą, mane išrinkus į antrą turą Seimo rinkimuose. Na, o turbūt pasirinko teisingai, nes socialdemokratų partija laimėjo ir aš, tas atstovas socialdemokratų partijos, kuris jau tikrai žinau, kad dirbsiu šioje frakcijoje ir tikiu, kad gyventojai pasirinks mano kandidatūrą. Vien mandatėje jūs gavote 14,5%, Jonas Pinskus arti 30%. Tai, ponė Pinskau, jūsų atsakymas, kodėl jūs esat geresnis negu Indrė ir kodėl jums reikėtų vairą apygardos patikėti 4 metams? Toks klausimas nelabai toksai geras, nes iš tikrųjų prieš kolegę aiškint, kad tu čia geresnis, iš tikrųjų... Dabar žmonės sveria, mužiūri ir galvoja, kaip čia man palyginti šitų žmonių, kuo skiriatės? Ai, kuo skiriamės? Skiriamės turbūt pagrinde, kad pas mane gal didesnė patirtis darbo Seime ir darbo vykdomojo valdžio, teko išbūt 4 metus ir vicemero Vilniaus miesto dirbant ir iš tiesų, o daugiau... Tiesiog kviečiu balsuoti už mane, nes mane širvintiškai kuo puikiausiai žino. Dabar tenka labai daug dirbti Ukmergės rajone, nes prisistatyti reikia visiems rinkėjams ir Ukmergėjai, kadangi mano tokia istorija gaunasi, kad aš vieną kadenciją kandidatuoju Širvintų Vilniaus rajonas, kitą kadenciją mane padaro Širvintų Molėtų apygardą išeis šį kartą padaryta apygardą Širvintų Ukmergės. Tai man tenka šiai dienai daug važinėti per Ukmergę, sutikinėti su rinkėjais, atsakinėti į klausimus, išgirsti jų problemą. Prieisim prie problemų. Taip. Sutinkat, ponė Indrė, kad patirtis yra Jono pusėje? Na, dėl patirties, tai aš tikrai, kaip pasakyti, negaliu ginčytis. Geriausiai turbūt Seimo narys pats žino, kokius politinius sprendimus priėmė savo apygardai. Aišku, pritariu ir tai, kad tikrai apygardos yra skiriamos. Lygiai taip pat ir mūsų apygardai yra, kad mes buvom vientisa Ukmergės apygarda, dabar šiais rinkimais mums prijungta Širvintų miestas. Lygiai taip pat, kaip gerbiamas Jonas, aš važinėjau po Širvintus ir pažindinosi su žmonėmis, bet tai man nėra nauja, nes aš esu ukmergiškė, aš esu Širvintų kaimynė, tikrai labai artimai bendradarbiauju su socialdemokratais tarybos nariais, su socialdemokratų skyriu ir tos problemos vienai ar kitaip yra man žinomos, o dabar aš jas dar labiau gilinuosi ir tikrai tikiu, kad širvintiškai patikės man šitą Seimo mandatą. Kokia jūsų kaip Seimo nario, sakykime, ar narės stiprioji pusė ir kokia silpnoji, gal Jonai Pinskau, nuo jūsų? Vis dėlto trumpai drūtai, jūs stiprus kame, sakėt, patirtį, o tada silpnesnė? Iš tikrųjų, labai daug teko dirbti prie įstatymų projektų ruošimų, prie idėjų, turėjom labai daug idėjų ir tais visais kriziniais momentais, dirbant opozicijoje, teikėm įstatymo projektus dėl nulinio tarifo, PVM nulinio tarifo maisto produktams, tiesiog minėjom visiems žmonėms, kad aplinkui, mes nesam tas burbulas, aplinkui visos valstybės PVM, nulinį PVM maisto produktams
sumažino ir iš tiesų tas pasijautė kainose, nes didžiulė infliacija, COVID-as, problemos ir taip toliau. Tik tai gaila, kad tuo metu, kai mes teikėm tą įstatymo projektą, socialdemokratų frakcijos dalis žmonių nepalaikė, nedalyvavo ir mums tas įstatymo projektas nepraėjo. Tai labai... jūs ir dabar einat su ta vėliava maisto ir, kainos, taip, kainų mažinimo per PVM. Taip, ir per PVM mes einam, mūsų programoje yra tas parašyta, kad per PVM mes tikrai mažinsim maisto, maisto prekių kainas ir jos tikrai turės sumažėti. Ir tiesiog, kadangi į Lenkiją dabar žmonės buvo Lenkijoje nulinis PVM tarifas maisto produktam. Ir mūsų žmonių labai daug važiavo į Lenkiją pirktis maisto prekes. Dabar Lenkijoje maisto produktams PVM pakilo iki 5%. Tai mūsų idėja yra tokia, kad mes irgi turim sumažinti maisto produktams PVM iki 5%, kad lietuviams nereikėtų važiuoti pirkti Lenkiją maisto produktų ir nereikėtų išvežti labai daug mūsų pinigų į Lenkiją. Gerai, ir tiek, kad pinigai pasiliktų čia Lietuvoje. Svarbu, bet paminėti buvo socialdemokratai, kurie lik ir nieko nepadarė, kad tai būtų. Indrė, norit sureaguoti jūs? Tai aš tiesiog noriu priminti rinkėjams, kad dalyvauju Seimo rinkimuose pirmą kartą. Taip, bet socialdemokratų frakcijoje man tenka dirbti patarėjos vaidmenį, aš esu Seimo narės Orintos Leiputės patarėja. Prie įstatymo projektų techninio darbo ir viso jo sudėliojimo tikrai man tenka prisidėti. Bet aš noriu sugrįžti, kad mes dabar esam vienmandatininkai, mes renkam, mus renka mūsų Ukmergės ir Širvintų rinkėjas. Tai aišku, normalu, kad aš truputėlį pasidomėjau gerbiamo Seimo nario Jono Pinskaus veikla ir pasižiūrėjau, kad tie įstatymo projektai, kuriuos jis parengė, tarkim, gyventojams, tai puiku labai 9 pasiūlymai, bet man kyla klausimas, kaip atstovausite Ukmergę dabar prijungus, nes tie 9 įstatymo pasiūlymai yra tik iš Širvintus orientuojami, o jūs esat vienmandatininkas Širvintų Molėtų, kur dingo tas Molėtų gyventojams dėmesys. Jeigu žiūrėti veiklos istoriją, aš nekalbu apie tai, galbūt jūs tikrai dėmesį rodėt, važiavot ir lankėt kultūrinius renginius, bet įstatymo šitos istorijos veikloj, aš matau, kad tik tai pasiūlymai pateikti Širvintų miestai. Tai aš labai pergvenu. Jūs neklaidinkit, gerbimo kolegė, neklaidinkit mūsų rinkėjai. Iš tikrųjų, tie 9 įstatymo projektai ne Širvintų, o visai Lietuvai. PVM arba maisto produktų pasiūlymai yra... 9 pasiūlymai galite paguglinti ir dabar... Ai, 9 pasiūlymai... Bet patikslinkit, ką turite omeny, kokį, pavyzdžiui, pasiūlymą, kuris Širvintam... Ai, aš žinau, aš galiu tiesiog patikslinti, kai dabar, va, pavyzdžiui, na, biudžeto svarstymas, kiekvienas vienmandatininkas teikia pasiūlymus, na, pavyzdžiui, vaikų darželiui, mokyklai, supratau, arba dar kažkas papildomai, bet paprastai šioje kadencijoje finansų ministrė ne tik tai mano, bet visus teikiamus pasiūlymus Seimo narių atmetė. Jų nebuvo nei vieno, kad būtų priimta. Ir tiesiog, o tos pasiūlymus, kurios gauni kaip Seimo narys, kaip vienmandatininkas, tai tu gauni iš savivaldybės prašymais. Iš Širvintų savivaldybės aš tos prašymus gavau ir juos pateikiau, iš Molėtų savivaldybės aš tų prašymų negavau, todėl nepateikiau. O dabar, pavyzdžiui, kas liečia Molėtus, pagrindinis mano darbas, ką aš galiu džiaugtis, turbūt, va, ką tik dalyvavo laidoje Redmundas Pupinis, tai man pirmas darbas buvo Molėtuose, kai kandidatavau, visų žmonių pagrindinis prašymas buvo betonkelis. Sakė, visi reiškia, Seimo nariai siūlo, žada, padarys, nepadarė. Ir iš tiesų pavyko suvienyti jėgas Seime. Ir va, kartu buvo ir dalyvavo ir Edmundas Pupinis labai aktyviai. Ir mums pavyko tą mūsų Lietuvos gėdą Utenos kelią betonkelį išjudint. Ir šiai dienai, prieš iki naujų metų, tas betonkelis nuo Molėtų iki Utenos bus baigtas, bus padarytas. Studija padaryta ir nuo Molėtų iki Vilniaus. Projektas padarytas ir nuo Molėtų iki Vilniaus jau gatavas. Belieka tik tai dabar biudžete atras pinigų tai atkarpai nuo Vilniaus iki Molėtų ir bus ko puikiausiai tas pagrindinis mano pažadas Molėtam ir gyvydytas. Taip, kad bendradarbiavimas Seimo nario su savivalda turi būti labai tamprus. Su Ukmergės meru mes bendraujam labai tampriai. Aš tikiuosi, kad pasiūlymai
iš Ukmergės iš tikrųjų bus. Problemos yra žinomos su Ukmergės. Supratau, bet jūs paaiškinot, kad merai čia kiek kreipiasi, tiek, sakykime, Seimo darys ir padeda ginti tos interesus. Jeigu, pavyzdžiui, leiskim dar sureaguot, nes kažkaip reikia subalansuot, kad jūs po lygiai gautumėt laiko. Prašau, Indrė. Okay, ačiū Jums. Tai tikrai net nebejoju, kad dėl Molėtų kelio Utena Vilnius tikrai visi pajėgumus dėjo, nes visi žino šitą vietą, tai ačiū, kad visi atkreipė, bet aš noriu pasakyti, kad dėl Ukmergės grįžti, ko aš labai pergyvenu, tai su meru tikrai yra, mano taip pat yra labai geri bendradarbiavimo santykiai, nes aš esu Ukmergės savivaldybės tarybos narė, tai tikrai tas tiesioginis tiltas bus ir aš tik tai klausimėlį tokį vieną arba gal net nežinau tokį pasvarstymą. Aš jau tikrai būsiu laimėjusios partijos frakcijoje, jau automatiškai papulsiu, jeigu mane išrinks. Tai tas tiesioginis tiltas tiek su Ukmerge, tiek su Širvintais, bendradarbiaujant su merais ar taryba, tikrai bus. Aš norėjau paklausti gerbiamo Jono, galbūt jūs kuriai nors frakcijai priklausysit, ar kaip bus tas bendradarbiavimas? Aš, kad įtaka didesnė jūs turėsit kaip valdančiųjų narė, patenkinta vienus ar kitus jūsų vienmandatės interesus. Aš labai stebino, pavyzdžiui, socialdemokratai, jie tik pusiau kelenoje, o jau įsivaizduoja save nugalėtojas. Iš tikrųjų, dar vyksta antras turas ir tik pusė Seimo narių yra išrinkta. Ir kas jie laimėtojai bus, reiškia, po antro turo. Ir kas sudarys tą daugumą, aš dabar tuose užkuliuosiuose prisiklausau labai daug įvairiausių variacijų, įvairiausių temų. Taip, kad tai dalinasi nenušautą briedį socialdemokratai. Jie dar dalinasi nenušautą briedį, iš tikrųjų. Taip, kad ne mūsų, ten sakysim, tas va jau Blinkevičiūtės naratyvas, mes socialdemokratai. Aha, Indrė, prašau, sako, kad dar per anksti ant pakilos lipat. Jo. Mūsų socialdemokratų 37 išėjo antrą turą. Tai jau tikrai mes pirmi esame dabar laimėję šitą pirmą turą. Tai aš net nebejoju, kad didesnė dauguma ir visi 37 kandidatai laimės šitus rinkimus. Tai apie ką mes galime kalbėti ir kokias dar kelti abejonės, kad mes neturėsime daugumos. Jau labai formuojamas ir koalicijas. Rinkimai, žmonės tikisi, kad jūs pagerinsit valdymą Lietuvos, pagerinsit jų gyvenimą ir aš nuo Indrės gal norėčiau vis dėlto didžiausia problema Lietuvoj, kuriai jūs kaip būsima Seimo narė norėtumėt skirti daugiausiai dėmesio. Kokia? Žiūrėkit, žinot, man kartais tokie būna, nežinau, pagalvojimai tą Seimo nariui klausimą užduoda, kai atrodo, kad jisai bus už viską atsakingas ir viską padarys. Nu, Seimo narys mes ko puikiausiai žinom, teikia į pasiūlymus, į įstatymą, teikia projektus ir panašiai. Tai tos didelės problemos tikrai gulasi ir mūsų socialdemokratų programą, ir vyriausybės programą, aš įsivaizduoju, kad tai viskas atsiguls. Aš kaip Seimo narė tiesiog išskyriau savo keletą prioritetų, kurie yra ir mano rinkėjams yra pasakomi, į ką aš labiausiai kreipsiu dėmesį. Tai yra be abejo mano prioritetinės vietos. Švietimas, sveikata, kultūra, Lietuvos turizmo stiprinimas. Tai šitos vietos, į kurias aš galbūt dedu prioritetinės vietas ir kad viskas tai būtų arčiau žmogaus, arčiau žmogui. O visos kitos tos didelės problemos, kurias aš pasitikiu labai savo socialdemokratų komandą, aš tikiu, kad ją įsiliesiu ir tikrai priimsime pačius geriausius sprendimus Lietuvos gyventojams. Svarbiausia problema, kurią Jonas Pinskus tapė Seimo narių, skirtų dėmesio šiandien. Iš tiesų, aš visą laiką deklaravau nuo pat pradžių rinkimuose, kad su kokiam partijom neįsit, su kokiam partijom eisit į valdančiąją daugumą. Visą laiką deklaravau tai, kad prioritetas bus centro kairė. Centro kairė pusė, dabartinė opozicija, kuri praktiškai dabar ir formuojasi, panašiai, kad galimai taip ir bus. Dabar prioritetas mano koks. Važiuodamas per dabar savo apygardą tiek per Širvintas ir ypač per Ukmergę, žmonėms užduodavo klausimą, kas yra dabar, ką reikėtų daryti ir kaip keisti ir kad būtų, kad jūs, ko jūs norėtumėt, pirmoji vietoje pasakykit. Ir žinot, man visi 99% susitikimuose žmonių pasakė keliai.
Ukmergėje sako, va, Vilniaus gatvė, tiltas aplinkelis, nes miestas dūsta nuo didelių gabaritų transporto, reiškia. Ir kaip sutvarkysit kelius? Ir sako, va, kaip, ar tu, va, kaip Seimo narys pažadė, kad tu padarysi šitą kelią ir taip toliau. Aš iš tikrųjų sakau, kad aš kaip Seimo narys tikrai prioritetas bus keliai, bet ne tai, kad tik tai vien Ukmergė arba Širvintos, bet kad tas pyragas dalomas keliams, kelių direkcijai būtų didesnis ir užtektų jo ir Širvintam. Ir Ukmergė darysiu viską pagal Lenkijos pavyzdį. Pagal Lenkijos pavyzdį aš visiems kartoju tą patį. Lenkijos keliai dabar pasidarė žymiai geresni negu Lietuvos, nors buvo blogesni. Ir tas pavyzdys buvo labai paprastas. Jie įkūrė fondą, reiškia, ir tas fondas gaudavo 85% Europos Sąjungos pinigų. 85% pinigų. Tai reiškia, praktiškai visus kelius pasidarė iš Europos Sąjungos. Kodėl nepadarė? Kitą dalį pasiskolino? Ne, jie reiškia pasidarė taip, kad fondas galėtų turėti savo pajamas, tai dalį nuo akcizo, kur akcizo pinigų eina į pajamas fondo ir visas kelių mokestis eidavo į fondą. Jie turėdavo savo pajamas, kai fondas turi savo pajamas, tiek pat gali skolintis. Na, pavyzdžiui, pasiskolina vieną milijardą, gauna 1 milijardą eurų, 1 milijardą pasiskolina, padaro už 2 milijardus ir po 18 mėnesių jiems 85% gražina Europos Sąjunga. Tai reiškia, ir pinigų iš biudžeto daugiau nebereikia, ir pinigų daug, sako, mes šiai dieną turim tiek pinigų, kad nu, mums limituoja dabar darbo jėga ir medžiagiškų. Gerai, aišku, su keliais. Jūs apie kelius atsakė dabar aš Indrės ir kad tas piragas būtų paklausti. Didesnis, ir iš tikrųjų iš to pirago mes galėtumėm atriekti didesnį dalį ir Širvintų rajonų, ir Ukmergės rajonų. Iš tikrųjų, o dabar yra mažas gabaliukas ir visi plėšosi, kas iš jo galėtų. Gerai, dar truputį atkreipkim dėmesį į laikrodį. Nori dėl kelių reaguoti, ponia Kižinė? Ar nori? Dėl kelių viskas tvarkoja, tikrai pritariu, mes visi žinom, kad jie yra tragiškos būklės Lietuvoje. Ne tik keliai ir tiltai, tai ir žvirkelių daug, tai tikrai pritariu, aš manau, kad šitas klausimas. Dėl švietimo, dar noriu jums užduoti klausimą dėl švietimo, kadangi sakėt, kad su švietimu kažkaip arčiau švietimo norit būti, jeigu komitete dirbsit. Vis dėlto su švietimu regionuose klausimas labai nervingas būna, atviras nervas, mažų mokyklų, mažų klasių likimas. Ar išsaugot mokyklą nedidelę miestelį bet kokia kaina? Ar vis dėlto krentant lygiui, mažėjant mokinių mokytojams irgi nesusirenkant, reiktų organizuoti pavėžėjimą ir mažose miesteliuose mokyklų neturėtų, nu, ir klasių mažų likti, Indre? Ačiū labai. Iš tikrųjų, šitas klausimas yra skausmingas visiems rajonams. Ir aš manau, kad čia didesnį turėtume suteikti galimybės didesnės savarankiškumą duoti savivaldybėms, dėlioti šitus reikalus, peržiūrėjus klasių skaičių, tas vadinamas kvotas. Nu, nepritraukia tų, nėra tų vaikų, kur sudaryti tas klases ir reikia kartais priimti skausmingus sprendimus, kad mokyklą arba uždaryti, arba padaryti jame skyrę. Mes, tarkim, Ukmergės rajone tikrai sprendėm šitą klausimą skausmingai, padarydami iš dviejų gimnazijų, tai gimnazijų skyrius, dėl to, kad turime vadovautis šitais visais klasių skaičiais. Bet tikrai galima šitas kvotų peržiūrimas. Taip pat labai svarbu peržiūrėti, kad nebūtų prastesnės sąlygos valstybinėms mokykloms ir privačioms mokykloms, kurioms yra netaikomi šitie skaičiai. Tai tikrai čia reikia atsisėsti su specialistais, sužiūrėti ir šitus visus sprendimus sudėlioti, kad savivaldybės galėtų truputėlį labiau laviruoti dėl savo mokyklų šitų klausimų. Nes kartais taip pripažįstu, kad tenka priimti ir labai skausmingus sprendimus. Dar baigiant apie švietimą, ponė Pinskau, nori dėl... Jo, labai noriu pasakyti, tiesiog, kai mes buvom susitikę su kelių direkcijos, Lenkijos kelių direkcija, ir kalbėjom apie kelius, atrodo taip labai paprasta. Ir jie, net neklausiant jų, jie sako, bet suprantat, mes padarėm kelius ir išsprendėm regionės problemas. Aš taip, nu nieko savo, kaip jūs išsprendėt? Sako, o labai paprasta, mes padarėm kelius, paskui kelius pradėjo eiti verslas, paskui verslą pradėjo eiti žmonės, ir dabar mes atkalinėjom, atgyvinam. Kaimai pradėjo pilnėti? Taip, kaimai pilnėti, vaikų daugėti, ir mes atidarinėjom atgal mokyklas jau regionuose. Tai suprantat, atrodo,
darai vieną dalyką gerai, o paskui jį eina viskas kitas. Ir iš tikrųjų dabar, pavyzdžiui, kaip žiūrim, kad mūsų Vilnius miestas yra perpildytas. Darželių trūksta, mokyklų trūksta. Ir dabar aš pastebiu, pavyzdžiui, kad netgi dirba iš Vilniaus žmonės, jau važiuoja regionus ir pakeliui jau palieka vaikus rajonuose, pavyzdžiui, Musininkuose, arba netgi Širvintas atveža ir vaikų darželius, ir į mokyklas savo vaikus. Nes jau po truputį pradeda galvoti, kaip jiems kraustytis į regionus. Tai va, tai praktiškai va kur esmė. Nestatykime namo nuo stogo, nes va, mažina vaikus, tai va ir vaikai. Tai reiškia, mažėja vaikų, uždaro mokyklas. O gal pagalvokim taip, kad sugrįžtų žmonės gyventi regionus. Lygiai taip pat, kaip pavyzdžiui, daugiausia žmonių emigravo į užsienį, iš kur? Iš regionų, iš va tokių miestelių kaip Širvintos arba Ukmergė. Ir dabar, pavyzdžiui, Londone buvom debatuose ir kalbėjom su vietiniais, sako, tai padarykit sąlygas tokias pat pas mus, pavyzdžiui, kaip Vilniuje arba kaip čia Anglijoje, mes tikrai su malonumu sugrįšim į regionus gyvent, parsivešim savo patirtį, parsivešim savo pinigus, parsivešim savo vaikus. Tai tiesiog mums reikia gerint gyvenimo kokybę regionuose, miestuose, miesteliuose, tokiuose kaip, pavyzdžiui, Ukmergė arba Širvintos arba kiti miesteliai. Netgi pavyzdys tie patys Molėtai. Teltonikos gamykla statosi dėl to, kad žinojo, kad jau betonkelis bus padarytas, pradėjo statyti Teltonikos gamyklą 500 darbo vietų. No, bet neranda žmonių. Aš kalbėjau su įmonės vadovu, sakė, kad yra problema dirbančiųjų žmonių, kuriuos reikia atsivežti. Reikia atsivežti, todėl, kad ten nėra kur gyvent, pavyzdžiui, nei Širvintose trūksta gyvenamojo ploto. Tai dabar netgi jau pati savivaldybė stato daugiabučius, pradeda statyti arba suteikia verslui uždyka sklypus, tik statyki daugiabučius, kad žmonės galėtų krautis ir gyvent atgal į miestus ir miestelius. Aišku, ekonomika, švietimas, daug klausimų, kuriuos teks jums Seime, Indre, keliant rankas spręsti. Vienas iš tų klausimų yra vienos lyties partnerystė. Kaip jūsų ranka kils šiuo klausimu? Patikslinkit vienos lyties partnerystę. Tai čia jūs kalbat apie šitą dabar... Civilinės sąjungos įteisinimas, tos pačios lyties partnerystę, tai čia visa 4 metų kadencija šitas klausimas buvo neįspręstas. Mano ranka kils, tikrai aš balsuočiau už, bet tiesiog turiu dar pasigilinti į tą pateiktą įstatymo projektą, galbūt aš turėsiu ir keletą pasiūlymų, nes tikrai šitą klausimą reikia spręsti tiek teisiniu požiūriu, tiek žmonės. Mes negalime apsimesti, kad tokių žmonių aplinkui nėra. Jiems turi būti sudėlioti visi prioritetai, visos galimybės, visos lygios teisės. Tik tiek, kad aš noriu pabrėžti, kad aš už partnerystę, nes yra dar ir pas mus porų skirtingų lyčių, kurios irgi šitą klausimą nori spręsti. Bet aš noriu pasakyti, kad vienos lyties sąjungoje labai stipriai galvočiau arba netgi labiau linkčiau nepritarti dėl vaikų įsivaikinimų ir visų kitų klausimų, kurie jie greičiausia potekstėje tikisi po šito partnerystės įstatymo. Čia jums riba. Partnerystė taip, bet įsivaikinimas vienos lyties ne. Ponia Pinsko. Taip ir nesupratau atsakymą, atvirai pasakius, kaip ir už ar prieš. Galiu patikslinti, kad aš pasakiau, kad aš partnerystės įstatymui pritarčiau, bet aš turiu dar pasigilinti, gal tai turėsiu ir pasiūlymų jam. Ir mes išgirdom, viskas gerai. Ir raudoną liniją, kad prieš įsivaikinimą. Matot, partnerystės įstatymas ir civilinės sąjungos įstatymas jie skiriasi, truputį ir apie ką mes kalbam. Jeigu mes kalbam apie civilinę sąjungą, tai yra visai kiti momentai aptarėmi. Bet aš ką noriu pasakyti, aš tai iš tikrųjų mes ir deklaruojam visą laiką, kad mes esam už tradicinę šeimą. Mes nesam tradicinė šeima. Aš pati tradiciniai šeimoje gyvenu. Tai reiškia, mes esam... Bet reikia neapsimesti, kad nėra... Gal galima... Po vieną gal, nes neišgirsiu surinkėjų. Aš buvau mandagus, nenutraukinėjau jūsų. Tai iš tikrųjų ir mes kalbam už tradicinę šeimą. Mes puikiai suprantam, kad yra tokia žmonių grupė. Mes nesam homofobai, nesam prieš tuos žmonės, kitos orientacijos, bet mes tik tai už tradicinę šeimą. Ir, pavyzdžiui, aš užregistravau statymo projektą dabar, kad be tėvų sutikimo nebūtų galima propaganda šitą
mokyklos ir darželiuose. Jeigu tėvų LGBT. LGBT propaganda mokyklos ir darželiuose. Be tėvų sutikimo, nes iš tikrųjų važiuojant va, per susitikimuose žmonėse, su žmonėm, tai žmonės ir kalba. Nu, tai kas čia dabar gaunasi? Va, atvežė knygelių iš Norvegijos, iš Dalino, o ten dviejų princų meilė ir su mergaitėm negalima, ten tokios knygelės ir taip toliau. Ir be mūsų sutikimo. Tai aš suprantu, jeigu yra tėvų sutikimas, gerai, tvarkoja, tegul ta propaganda galima. Bet jeigu tėvų sutikimo nėra, ne, nes dabar kodėl mes turim atsiklausti tėvų ar etiką, ar reiškia, ar tikybą, ar ne? O dabar šito klausimu nesiklausim. Kažkaip turėtų visų žmonių teisės būti gerbtinos, ne tik vienos bendruomenės, bet negalima smerkti tos bendruomenės. Teisės. Gerai, ponia Indre, sutiktumėt su tuo, paremtumėt ar prieš esat šitą idėją? Ne, kaip ir sutikčiau, bet aš tik tai dar norėčiau pasakyti, kad keletą dienų kaip tik atgal kalbėjausi su įgūdžių, gyvenimo įgūdžių programos mokytoja. Tai tikrai patikino, kad šitų tokių dalykų kaip apie mokymus ar kažkokio tai įtaigimo mokiniams, kaip elgtis su šitos grupės atstovais ar panašiai, tikrai to nėra. Tai nežinau, reikėtų pasižiūrėti dar kartą tas programas, kurios yra surašytos, nes metodinė medžiaga mokytojams yra paduota jiems pasimokinti, kaip dėlioti šitus visus momentus. O vaikams manau, kad tikrai tas pasirinkimas su tėvų pagalba būtų pritartinas, aš manau. Mano klausimas, pabaigai vis dėlto debatams, imigrantai, dar viena temų, kur auga skaičiai imigrantų į Lietuvą ir Indrė, nuo jūsų pradėkim šitą setą klausimų. Nuo 2% prieš 5 metų iki beveik 8% šiemet imigrantų skaičius į Lietuvą iš trečiųjų šalių yra padidėjęs išaugęs. Gera tai tendencija, sveika, reikalinga ar grėsminga jūsų akimis, kurią reiktų stabdyti? Nežinau, žinokite, turėčiau pasigilinti iš to klausimų, kad galėčiau geriau juo diskutuoti. Tikrai dabar negaliu pasakyti, žinokite, kaip ar čia yra gerai ar blogai. Žinau, kad tos darbo jėgos Lietuvoje tikrai trūksta, tikrai mūsų pačių darbuotojų trūksta, bet aš susilaikysiu dabar nuo tų pamąstymų, ką aš apie tai galvoju. Trumpai, ponė Jonai, labai paprasta, iš 220 tūkstančių imigrantų pas mus dabar yra beveik 70 tūkstančių ukrainiečių, pabėgusi nuo karo. Ir kiek man teko kalbėti su socialinės apsaugos ir darbo ministru, jie tie 70 tūkstančių ukrainiečių šiai dienai jau Lietuvos biudžetui uždirbo 200 milijonų. Tai čia klausimas iš tikrųjų nėra vienareikšmiškas, nėra paprastas, kaip matot, su ta imigracijos banga, laisva tokia banga, susidūrė tiek švedai, tiek vokiečiai, tiek kitos šalis, ten dabar iškilo labai daug problemų, kai ta visa programa imigracijos buvo nevaldoma, o skatinama. Tai iš tiesų į šitą problemą, ar ne problemą, reikėtų labai atsakingai pasižiūrėti, ką mes ir galvojam padaryti, kad būtų patikrinti imigrantai, kad neprivažiuotų pas mus čia priešiškų žmonių, kad galbūt mes galėtumėm pakviesti arba leisti dalyvauti ir dirbti aukštos kvalifikacijos žmonių, na pavyzdžiui, gydytojų arba kitos. Labiau selektyvi ir tokia gal, jo, kiek jaučiu, griežtesnė ranka. Matot, suprantat, žiūrėkit, paskutinė minutė debatams. Mes paruošėm gydytojus, išvažiuoja, mes sudedami tuos žmonės labai daug pinigų, o jie išvažiuoja. Tai gal paruošti žmonės, kurios kita valstybė įdėjo labai daug pinigų, kad išmokytų. Gerai, paskutinė minutė, pas mus, Indrė. Iš to galim laimėti dvigubai. Atsiprašau. Kodėl, ačiū labai. Kodėl rinkėjai Indrė turėtų palaikyti šiame antrame rinkimų ture būtent jūs ir tas pats klausimas Jonui Pinskui po minutėlę. Aš kviečiu rinkėjus tikrai pasirinkti mane, nes ir grįšiu prie tokių visuomeninių apklausų, kurios tikrai parodė, kad rinkėjai jau nori ir naujų veidų Seime. Ir aš dar kartą pasikartosiu tą, ką ir minėjau pradžioje. Aš jau tikrai būsiu tas atstovas, kuris dirbsiu stiproje socialdemokratų frakcijoje ir valdančioje daugumoje. Ačiū. Pone Jonai, jūsų pabaigos žodis. Ne vien tik tai stipri komanda, bet ir stiprų žmonės turi dalyvauti valstybės įstatymų kūrime.
aš tokiu stipriu jaučiuosi ir patyrusiu, tai ir žinau tas problemas ne tik tai visos Lietuvos, bet žinau tas problemas dabar ne tik tai Širvintų, bet dabar žinau ir Ukmergės, tai tikrai galėsiu atstovauti šiai apygardai ir visai Lietuvai nuo pirmos minutės ir man nereikės mokytis arba būti kažkokio tai naujų nežinomų veidų. Kągi, dėkui Jonui Pinskui, Lietuvos regionų partijos kandidatui ir Indrei Kižienei, Lietuvos socialdemokratų partijos kandidatei, Deltuvos pietinėje vienmandatėje rinkimų apygardoje. Kviečiu visus į rinkimus. Šią laidą rėmė finansavo vyriausių rinkimų komisija. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki kitų susitikimų. Iki pasimatymų.